Sveiki, šiandien parodysiu, kaip galima sukurti savo tokį 3D ugninį kamuolį. Taigi pasirinkam naują lapą ir visą savo foną nudažom juodą spalvą. Tai pasirinkam ratą ir lankydami ant Shift darom tokį ratuką. Taip, dabar einam į Filter, Render, Different Class ir Filter Different Class, tai arba Ctrl F spaudžiam, kad būtų mums norima spalva, tai norime Ctrl F, na maždaug, gal būna šitaip. Taigi, dabar einam į Filter, Distort ir Space Rise, nustatom ant 100% ir spaudžiam OK. Pas mus išėjo dabar toksai 3D kamuolys. Dabar einam į Filter, atsiprašau, einam į Select Inverse ir dabar einam į Filter, Blur ir Random Blur. Taigi nustatom ant Zoom ir Good ir ant 100, spaudžiam OK ir dar kartą galime Filter, Random Blur, kad pas mus tokie būtų spinduliai. Taigi dabar Select ir Deselect. Taip, dabar pasirinkam Gradient Tool ir pasirinkam tokią spalvą oranžinį kartu su geltona. Taigi spaudžiam OK ir darom su Gradient Tool tokią spalvą. Jei mums nepatiko tokia spalva, tai spaudžiam Ctrl Z, bandom dar kartą. Nu, tegul šitai būna. Taip, dabar einame Image, Adjustments ir Contrast pasirinkam. Taip, pažymim šitą langelį, Ice Legends ir nustatom kontrastą. Pasirinkam, savo nuožiūrą pas mane tai pasirinkau kontrastą 70. Taigi spaudžiu OK. Ir va, tai šiai pas mus toksai 3D ugninis kamuolys. Ir dabar, kad jisai atrodytų gražesnis, tai pasirinkam Match Tool ir jau patys čia fantazijuojam, patys čia darom tokias spindulius. Taigi, ačiū už dėmesį.